Atleiskite, turiu labai silpną imunitetą. Galiu daryti, ką noriu, bet tik kol esu už stiklo. Ar todėl ir likote žemėje? Taip. Tėvai jau buvo gavę leidimus išvykti, tačiau tada aš susirgau. Mano gyvenimas kardinaliai pasikeitė. Jie uždarė mane narvelyje ir pripildė jį įvairiausiais dalykais, kad būčiau laiminga. Žinoma, išskyrus draugiją. O anksčiau mane supo galybė žmonių. Kuo galiu padėti? Norėčiau, kad padėtumėte išspręsti bylą. Seniai nebuvau gavusi tokio įdomaus pasiūlymo. Neprieštaraujate, jeigu klausydama jūsų dirbsiu? Žinoma, ne. Galiu patikinti, kad girdėsiu kiekvieną žodį. Kalbama, kad esate geriausia prisiminimų kūrėja. Malonu girdėti. Dievinu gimtadienio šventės. Dirbate Volasui? Netiesiogiai. Esu viena šio tiekėjų. Jis norėjo nupirkti mano verslą, tačiau aš branginu savo laisvės trupinius. Kodėl jūs vadina geriausia? Kuo jūsų kurti prisiminimai tokie ypatingi? Kiekvienas menininkas savo kūrinyje palieka dalelę savęs. Esu uždarytas sterilioje patalpoje nuo 8 metų. Tad norėdama pamatyti pasaulį, turėjau jį įsivaizduoti. Ir man tai puikiai sekasi. Volasas mano talentą naudoja užtikrinti gaminių patikimumą. Manau, gražu iš mūsų pusės. Replikantų gyvenimas sunkus. Jie daro tai, ko nenorime daryti mes. Jų ateities pakeisti negaliu, tačiau galiu suteikti prisiminimus, kurie priverčia nusišypsoti. Tai išties malonu. Tai daugiau nei malonu. Jie suteikia autentiškumo. Jeigu prisiminimai atrodo tikri, jie sukelia žmogišką reakciją. Sutinkat? Ar jie visi sukurti, ar naudojate ir tikrus? Naudoti tikrus prisiminimus neteisėta. O kaip jūs atskiriat? Ar atskiriat, jei kažkas įvyko iš tikrųjų? Visi mano, kad esmė detalėse. Tačiau atmintis veikia ne taip. Mes prisimename jausdami. Tikras prisiminimas yra miglotas. Galiu jums parodyti. Prisėskit. Galvokite apie prisiminimą, kurį norite man parodyti. Pareigūnė KD637 viršininkės įsakymu turite grįžti į būsinę. Jūsų laikomas, padėkite pistoletą ant žemės ir pakelkite rankas. Uždarytas, uždarytas. Ar esate gulėjęs psichiatrinėje? Uždarytas, uždarytas. Ar nedarbo metu esi laikomas mažoje patalpoje? Uždarytas, uždarytas. Ryšys, ryšys. Koks jausmas laikyti mylimoje už rankos? Ryšys, ryšys. Uždarytas, ryšys, uždarytas, ryšys. Bauginantis, bauginantis. Aptikta anomalija. Koks jausmas būti apimtam baimės? Bauginantis, bauginantis. Ar tau patinka būti atskirtam nuo kitų? Išsiskiriantis, išsiskiriantis. Bauginančiai išsiskiriantis, bauginančiai išsiskiriantis. Juduma, juduma. Uždarytas ryšys, uždarytas ryšys. Vienas kamienas, vienas kamienas. Bauginančiai išsiskiriantis, bauginančiai išsiskiriantis. Tamsoje, tamsoje. Čiurleno baltas didelis fontanas. Čiurleno baltas didelis fontanas. Didelis nukrypimas nuo normos. Out.
Išeikite ir uždarykite duris. Kokį šūdą čia malė? Pavedžiau tau spręsti bylą. Sakiau, kad jį ypatingo svarbumo radau tave besitrinantį prie prisiminimų centro. Testas parodė pakitimus, toli gražu iki normos. Žinai, ką tai reiškia? Radau vaiką. Jis buvo auginamas ir įdarbintas kaip replikantas. Net jis pats nežinojo tiesos. Ir viskas baigta. Ką tai reiškia? Padariau tai, ko prašėt. Viskas baigta. Po galais. Tu užkirtai kelią sprogimui. Puikiai padirbėjai. Padėsiu išėti gyvam, bet per 48 valandas privalai grįžti į normalią būseną. Atiduok pistoletą ir ženklelį. Kitą testą prižiūrėsiu jau ne aš. Ačiū, ponė. Buvai teisė. Buvai teisė dėl visko. Maniau, tavęs tai nedomina srūgėlė. Mačiau, kad ji tau patiko. Viskas gerai. Ji tikra. Aš irgi noriu būti tau tikra. Man turėsi tikra. Turėjai ypatingą širdies damą. Kągi, padarykime tai. Neblogai. Nutilk, turiu sinchronizuotis.